Kalėdų naktį tylią šventą, tais angelai laikys aplanko. Dovanas jis stebuklingas, kiekviena šeimai reikalingos. Pirmas angelas viltis, baltais sparnais jis jūs aplips, kai namuose gyvens viltis, jokia neganda neužklys. Antrasis svečias laimę neša, kad niekados nebūčios mažą tik vyresnės tik ir jaus, sėkmėlytis plus mažas. Trečiasis angelas skaiščiausia, meilė neša, jis tyliausia, kad kaitintų netisus savo šeimą ir draugus. Tais takeliais rieda, įsipusčiusios kalėdos. Rankose snieguotas žiedas, o sniege įmintos pėdos. Nosis prie langų prišalo, mums belaukiantiems senelio. Mažas angelėlis prisiglaus prie lūpų, o pasakojo sniegelis, tai pens ledinė žiemos pasaka. Praverk langą, jauti, kvepia kalėdom. Lietuviškoj mūsų žemeliai ateina kalėdų naktis. Nematomi sniego varpeliai, kiekvieną jo žingsnį skaitys. Sioji šventinė ugnelė, apšvies vaikams vaikytas kelią. Apšvies mažylių žaidimus, nuskraidink jų tėvų namus. Skaiščia liepsninga ugnelė, džiugink visus, kurie šalia. Su šventom kalėdom visus! Niekas prasmės neturi, viskas yra prasminga. Mato tasai, kas žiūri, aukšta virš gatvių sninga. Girdi tasai, kas klausos, spengiančiai įtampos tyla. Sninga vos vos ir rausvos rėžės dangui įskyla. Tai, kas brėkšta šį rytą, tūkstančius metų mokinta. Niekas neuždaryta, nes viskas yra užrakinta. Su šventom kalėdom ir naujaisiais 2021-aisiais linkiu, kad šie ateinantys jaučio metai jum nestukotų nei sėkmės, nei laimės, o visi tikslai būtų pasiekiami neskubant, su kantrybe, tvirtai ir iki galo. Sveikinu!